Meilės ženklas susijęjantis gyvenančius ir išėjusius. Mūsų išėjusieji arti, nes mūsų prisiminimų kertelėje ir toli nesužtolimojo velnių tako. Taip kaip paminėjome vakar metus be Justino Marcinkevičiaus, kaip 85 metus be Jono Basanavičiaus. Taip paminėjome vakar ir šiandien dar akcentuojame, kad metai ir be Jono Balčiūno. Be žmogaus, kuris išdalino save Lietuvai, kuris puoselėjo lietuvybę ir visomis išgalėmis stengėsi, kad neišsektų tautiškumo versmės. Tad lenkiamės mes jam. Štai, mėgęs labai Justino Marcinkevičiaus poeziją, labai džiaugiasis gražia Lietuvos gamta ir kiekvienam lietuviui jam buvo brangus kiekvienas žemės lopinėlis, jis taip džiaugiasi savo šeima, savo artimaisiais. Atsimenu, kai būdamas pirmo-antro kurso studentų, mokiausi KPI Tuometinio Politechnikos institute ir Jonas Balčiūnas buvo fizikos katedros vedėjo profesoriaus Vytauto Ilgūno asistentas ir tikrai jau tada tais laikais padarė tikrai didelį įspūdį mus jaunus studentus besimokant fizikos paslapčių, bet jisai savo tokių orumų, autoritetų ir kažkokia tai nepriklausoma laikysena tikrai pavergė mus. Ir viskas arba daug kas jau pasakyta. Ir labai puikus nuostabus filmas, nuostabi nuotrauka. Tiesiog gera, kad pas mus tokių žmonių yra. Kaip Jonas Balčiūnas. Gera, kad jis turi tokią dukrą, kuri iš karto pasakė, reikia statyti filmą
ir nesvarbu, yra ar nėra pirmin. Yra tokie nuostabūs filmo kūrėjai. Jeigu giliau pamastytume, tai aiškiai suvoktume, kad be tų, kurie išlaiko savo mintyje, kurie paskleidžia visuomenėje, kurie įvertina aviatorius, mes nebūtume aviacinę nei valstybę, nei respublikų, nei Kaunas nebūtų aviatorių kraštų. O Lietuva, žinoma, aviacijoje visame pasaulyje. Jeigu nebūtų istorikų, jeigu nebūtų rašančių gerai, kalbančių įtaigiai, niekas Vašingtono muziejuje aviacijos ir kosmonautikos nežinotų apie mes. Nuostabu, kad tai yra. O man teko tik daug kartų matyti, daug kartų kalbėti su gerbiamu Jonu. O vieną kartą labai gerai prisimenu, kai buvo pastatytas filmas Skrydį per Atlantą. Ten vienas mano bičiulis, tiksliau mokinys iš 8 metų, Eimis Nekrošius, vaidino Girėną. Tai gal dėl to ir mane pakvietė tenai. Jaunas kadrilis vardas su labai daug prikabintų spindinčių geležėlių, šebronų vadinamų. Ir aš tada išgirdau, kaip pristatinėjo žmonės. Na, šį skrydį per Atlantą. Nes aš buvau skaitęs, bet kai gyva žodį Lietuvos kino teatre girdėjau. Ir pats kažką tai praveblenau. Naujančius, kurie tikrai puikiai prisimena ir visi čia pažinojot ir kalbėjot ir esat bendravę su juo mačiau. Man taip pat teko su juo bendrauti ir daugiau galbūt klausytis, nes jo pasakojimu apie Steponą Darį, apie Stasį Girėną ir kitus garsus lakūnus, nes kada besikreiptum, ar į karo muziejų, ar į aviacijos muziejų, visada kažkaip nurodydavo istoriką, kuris gali geriausiai pakalbėti apie lakūnus, tai būtent Jonas Balčiūnas. Ir apie patį Joną Balčiūną aš ir nelabai daug žinojau, o tiesiog apie tuos lakūnus, apie kuriuos jisai pasakodavo. Ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad šitokio darbo ėmėsi gerbiamas Stasys Dargis ir Jonas Šepas. Ir šiandien po metų mes turime tikrai filmą, kuris galbūt ne visą jo gyvenimą aprėpė, bet iš tikrųjų tai yra momentai pagrindiniai turbūt sudėlioti čia šitame dokumentinėme filme. Aš tikrai labai dėkoju dukrai, kuriems turbūt užmanymas jūsų buvo, o įvykdymas ir autoriams šito filmo. Tai labai noriu padėkoti, noriu pasveikinti gerbiamas. Ir po filmo, kuris visgi iš tiesų labai gerai atspindi Jono Balčiūno asmenybę, kadangi teko su juo ne kartą bendrauti, iš ties norėtųsi išnekėti tą pačią pakilę gaidą, galbūt apie debesis, dangų, skrydžius, deja žmogus, nors ir įgyjęs sparnus, visgi lieka, kaip vienas poetas sakė, pėsčias paukštis ir todėl daro nemažai klaidų. Nors biržiečiai iš tiesų bendravo su Jonu ir už daug ką jam dėkingi, visgi turiu pripažinti, kad Biržų rajono savivaldybė, kurią šiandien atstovauju, nedaug padarė tam, kad Jonui galbūt būtų buvę lengviau tiek leidinius leisti, tiek ir kituose dalykuose prisidėti. Deja, belieka tikėtis, kad jeigu susitiksim manam geresniam pasaulyje, galėsim pasakyti atsiprašau. O šiandieną nuoširdžiausius linkėjimus siunčiu iš Biržų dukrai ir žmonai. Bendruomenė išleido knygutę Viskas apie Kirdonis. Čia yra bendruomenės pirmininko tarybos nario Audrio Šimo toks trumpas užrašas. Ir taipogi Biržų siūlo fabriko produkciją šaltėliai, kad šildytų jus žvarbę dieną ir kad tai būtų iš tiesų mūsų biržiečių padėko ženklas jums ir be abejo Jonui Balčiūnui. Ačiū.
pirmiausiai turiu padėkoti savo tėvui, kuris man davė laimingą vaikystę, tėvišką meilę, kuris skiepijo man meilę gamtai, meilę Lietuvai. Savo tėvą prisimenu kaip nuostabų žmogų, kuris manim visada labai rūpinosi. Gal gyvam esant, aš ne tokia rūpestinga buvau jam, koks jis buvo rūpestingas man. Norėjau gražinti skolą. Skolą, ko aš nepadariau jam gyvam esant. Jo geriausio draugo Juozo Talandžio dėka mes atvažinėjome visą Lietuvą. Aplankėme pačius gražiausius Lietuvos kampelius. Aš pabuvojau visur, kur tik tai galima pabūti. Mane gaubė didžiulė tėviška meilė. Taip, kad aš pirmiausiai linkiuosi žemai savo tėvui. Antra, aš noriu padėkoti visiems susirinkusiems. Man labai džiugu, kad susirinko gausus būrys žmonių, kuriuos man labai malonu matyti. Galbūt ne visi galėjo atvykti, kurie buvo kviesti. Noriu padėkoti nuoširdžiausiai muziejaus vadovybei, kuri sutiko, kad šis filmas būtų kūriamas gerbiamo Jono Čepo ir Stasio Dargio pagalba. Noriu padėkoti jūsų tėčiai, kuris buvo pirmasis žmogus, kad aš pradėjau rašyti pirmąją knygą Sakalų giesmė ir paklausiau pas gerbiamą poetą Robertą Kenkurakį. Aš nepažįstu konkrečiai aviatorių, su kuo aš galėčiau, ką aš galėčiau kreiptis. Pirmoji pavardė, kuri buvo ištarta, tai buvo Jonas Balčiūnas. Jis mane supažindino su Jonu Balčiūnu, o Jonas Balčiūnas su Grigaliu Majorovu. Čia Jonas stovi šalia manęs. Aš matau, kad mes turim kažkaip jau lyg tai liūdnoką tokią nuotaiką pakelti. Atsisveikinomės su ponu Jonu. Padėkokim dar kartą. Ir su energija kažkaip nematau, negirdžiu žodžių tų draugų, kurie kartu. Ir aš tada toj kompanijoj, kur pirmą kartą pamačiau pono Joną. Tai jis yra mūsų Lietuvos kultūros kėlėjas, mūsų tokių visokių iš kaimo, kažkur to Šilutės rajonų atvykusių, kuris įkvėpė darbui. Ir aš noriu priminti, kad tai buvo pradžia mano aviacijos veiklai. Aš tada įkūrėjau Šilutėje aviacijos sporto klubą. Dar nebuvo tų visuomeninių klubų, bet jau aš pavadinau garsiai Lietuvos aeroklubą. Sukūrėjau, pastačiau kelis vandytuvus ir ten vyko darbai. Jono darbai baisingi. Jie pasiekė mano širdį ir ne vien mano širdį. Mus įkvėpė naujiem darbam, naujiem žygiam. Ir dar turiu pasigirti, aš tada buvau represuotas, nu, kaip čia Kandgaila, bajoras, negins tėvynę. Už pogrindinę organizaciją Žemaičių Naumestyje buvo pavadinimas mirtis komunistams. Vadovavau ir turėjau slapyvardį Girėnas. Aš norėjau Dariaus, bet jau buvo ten, jau prieš tai, jau įgyrės tą slapyvardį. Ir mūsų buvo tikslas tikrai neginkluota kova, bet tęsti, priminti jaunajai kartai, kad Lietuvą reikia mylėti ne tik ginklu, bet ir darbu, kūryba ir visą. Ir aš su ponu Balčiūnu, kada atvažiavau į Pociūnus, aš kažkaip pamačiau, kad yra vienas iš tų, su kuriuo aš galiu laisvai atverti širdį, pasikonsultuoti, kaip dirbti, kaip tai tęsti tokius darbus.